Labas visoms Makeup Members Akademijos narėm. Šiandien kalbėsim apie grožį ir teisę ir labai noriu pasidžiaugti savo viešne teisininkę Giedrę Panavienę. Labą dieną, Giedrė. Labą dieną, labai malonu iš tikrųjų čia būti ir bendrauti su grožio srities atstovais ir tikrai tikiuosi, kad gaus naudingos informacijos šiandien. Žinokit, kai jūs man parašėt, kad galbūt jūsų tema būtų įdomi būtent grožio specialistėm, tai čia net nėra klausimas galbūt. Aš taip džiaugiausi, kad mes susikontaktavom ir susirašėm. Ir būtų labai tiesiog įdomu išgirsti, vat, būtent kuom grožio sritis ir teisė yra susijusios jūsų gyvenime. Oi, čia iš tikrųjų tokia tema ilga, nes aš pagal pirmą savo išsilavinimą su teisininkė, su magistro laipsniu, ilgą laiką dirbau irgi teisinį darbą valstybinėje institucijoje ir kaip dažnai būna, kai pasibeldžia vaikai į gyvenimą, kažkas lygtais jau norisi kažką keisti ir man visą laiką buvo iš tiesų labai artima kosmetologija, iš dūšios taip jaučiau, kad man labai patinka ir jau kai turėjau antrą vaikelį, tų atostogų metu ėjau mokytis ir pabaigiau kosmetikės specialybę, turiu Sideskoje, INFA, tarptautinius diplomus. Buvau pradėjus truputėlį dirbti savarankiškai kaip kosmetologė. Klausimų yra tikrai daug, problema yra ta, kad nėra tų atsakymų kažkur viešai prieinamų, žmonės skambinasi į tam tikras institucijas, bet jeigu žmogus pats tiksliai nežino, kaip suformuluoti klausimą, jis negauna reikiamo atsakymo. Kaip mano viena klientė pasakė, na ir nesvarbu, kad tu gauni atsakymą, dar reikia jį suprasti. Būtent. Ir iš tikrųjų dažnai, ar ne, būna, kad specialistai skundžiasi, kad negauna atsakymo, kaip sako, tai kažkokią klausimą. Ir atrodo, kad vienos institucijos permeta ant kitų institucijų. Tai yra šyk ten, tai klausk ten, tai skambink ten. Bet iš tikrųjų kartais net klausimas būna netinkamai suformuluotas, ar ne? Tikrai taip. Ir aš iš vienos pusės tikrai suprantu ir tų institucijų darbuotojus, nes jie tikrai gauna tų užklausų iš įvairiausių sričių. O tai, kas aktualu būtent grožio specialistų, jie galbūt net nesupranta ir jie tikrai negali, taip išsamei pasakyti, atsakyti. Tai man labai smagu, kad būtent jūs turit tą grožio specialybės priešistorę, ar ne, savo karjerai. Ir manau, kad kai kuriuos klausimus, kuriuos aš jūsų klausiu šiandien, tai jau atsakymus žinosit iš anksto, net nepabaigus klausimą. Tikiuosi. Tai pirmasis būtų tiesiog, manau, pradėkim gal nuo pačių pradžių, ar ne. Aš įsivaizduoju situaciją, atvejį, kada yra pradedančioji vizažistė ar moteris vizažistė, norinti tapti vizažistė, ar ne. Ir galbūt apibendrinkim, kad tai būtų vienintelis jos darbas, be jokių kitų papildomų pajamų šaltinių, ar ne. Nuo ko reiktų pradėti? Kaip reiktų įforminti tą veiklą, nes žinom turbūt visi, kad nežinojimas nuo atsakomybės neatleidžia, ar ne? Tikrai taip. Ir būtų įdomu žinoti, kokie turėtų būti jų žingsniai ir kaip viską legaliai, teisiškai įforminti. Čia pirmiausia reikėtų savo atsakyti klausimą, kiek man svarbios, pavyzdžiui, socialinės garantijos. Pats pagrindinis momentas, tai sakau, kai žmogus renkasi verslo liudijimą, jis turi suprasti, kad jisai negaus jokių socialinių garantijų. Kai žmogus nori dirbti su verslo liudijimu, jis turi labai gerai žinoti, kuriomis dienomis ir kur jisai dirbs. Va, šitą esu girdėjusi. Taip. Čia yra vienas svarbiausių dalykų, nes jisai verslo liudijime turi nurodyti konkrečias dienas, kuriomis jisai dirbs ir teritoriją. Ir tai iš tiesų toks truputėlį klausimėlis iškyla, nes kuo tu daugiau nurodai dienų, kuo tu daugiau nurodai teritorijų, tuo tu daugiau mokėsi mokesčių. Oho. Nes mokesčiai būtent priklauso ne nuo to, ką tu darai, kiek tu uždirbi verslo liudijimo atveju, o kuriomis dienomis ir kurioj teritorijoje tu dirbi. Bet čia tokia neligybė, ar ne? Nes meistras Vilniuje ir meistras Zarasų rajone potencialiai gali turėti X skaičių dienų tiek pat klientų, uždirbti panašias, tarkim, pajamas, ar ne, bet mokesčių kiekis, kiek jie susimokės, skirsis vien dėl tokių reglamentų, ar ne, teisės. Taip. Nes, taip yra, kadangi tie mokesčiai yra sumokami iš anksto, tai visiškai nepriklauso nuo mūsų pajamų, nuo mūsų išlaidų, nuo mūsų klientų kiekio ir panašiai. Tai kažkaip tai buvo sugalvota taip graduoti. Tai iš tiesų, jeigu, čia mano tikrai asmeninė nuomonė, jeigu žmogus tik tais pradeda tą savo veiklą ir paprastai jis vis tiek derinasi prie klientų. Taip.
jisai galbūt tiksliai nežino, kada jisai dirbs, Taip. jisai dirbs tada, kai atsiras klientas, jisai važiuos ir į kitą miestą, ir dar kažkur tai. Tai jam tas verslo liudijimas gali labai pakišti koją. O išlaidos, na, aš visą laiką rekomenduoju iš tikrųjų vesti ir išlaidų tą skiltį, kad žinot iš tikrųjų, kiek tu išleidi ir kur galbūt Ar verslas pelningas ar ne? Būtent, ir kur galbūt galima optimizuoti visą tai. Tai dėl to mokesčių slėpti negalima. Neapsimoka. Neapsimoka, nes čia, kai būna, noriu kažkur sutaupyti ir paskui pasirodo, kad sumoki dvigubai arba trigubai. Tai va šitą variantą mes turėjom COVID metu, kai pasirodo didžioji dauguma grožio specialistų uždirbdavo tenais, nu, labai mažai. Ir po to atėjo COVID, dirbti negali, o jokių išmokų negali gauti iš valstybės, nes jie nemokėjo pakankamai mokesčių. Tai po vaikelio, ar ne, atsiradimo, kaip ir bandėt, ne tiek, kad bandėt, bet ar ne įnešėte savo gyvenimą ir tą naują veiklą, ar ne, kosmetologiją. Ir iš tikrųjų, man vykdant Makeup Members Akademijos veiklą, pastebėjau, kad labai daug moterų nusprendžia keisti ar tai karjerą, ar tai gyvenimo būdą, ar kažką, ar ne, po būtent nėštumo, po vaikelio. Ir iš tikrųjų labai dažnai pastebėjau, moterim kyla klausimas, kaip išlaikyti socialinės garantijas. Čia nėštumas, čia ar ne vyras tik į darbą, mama nedirba, noriu užsiimti naują veiklą, bet noriu turėti va, tas socialinės garantijas. Kaip įtakoja galbūt kažkokios valstybės pagalbos ar ne piniginis gavimas su ta veikla, kaip tai susiję? Bet ta informacija būtų įdomi. Tai iš tikrųjų turim labai netokį ir seną, bet labai gerą palengvinimą. Tai yra tai, kad individualia veikla su pažyma mes galim užsiimti neribotai. Ta prasme, tai niekiek nepaveiks mūsų gaunamų išmokų, pavyzdžiui, vaiko priežiūros atostogų metu. Jeigu mes ten apie darbo santykius šnekam, tai jau tada tenais yra mažinama ta išmoka. Individuali veikla tikrai jokios įtakos neturės, tai bus tiesiog jūsų papildomas pajamos. Taip, tai yra labai didžiulis palengvinimas ir jisai, na, tiek pirmais, tiek antrais metais ten vaiko priežiūros ar kiek jūs ten būsit. Kitas momentas yra tas, kad mamos turinčios mažus vaikus, pavyzdžiui, iki 8 metų arba jeigu yra daugiau vaikų, tarkim 2 vaikai, tai kol vyresnysis, na, iki 18 metų sukaks tą amžių, tai mes gaunam tokią lengvatą iš valstybės, mums nereikia kas mėnesį mokėti to PSD mokesčio. Labai sunku tą pradžią pradėti, ar ne, kada moteris kiek iš tikrųjų, visų pirma, kiek ilgai dėlsi arba kol drįsta žengti tą žingsnį, kad iš vis eiti į grožio sritį, nes visos galvoja, kad čia viskas perpildyta, nieko nebenustebinsiu, nebus nieko naujo, ar ne. O antras dalykas, išdrįsti atsisakyti finansinio stabilumo, ar ne. Saugumas yra toks labai svarbus, motyvuojantis dalykas likti darbo santykiuose. Taip. Tai iš tiesų, kai mes, tarkim, pavyzdžiui, dirbam ir, na, norim pradėti tą veiklą arba tiesiog papildomai prisidurti ir dirbam ten po darbo valandų, savaitgaliais, tai mums irgi nereikia mokėti to PSD mokesčio kas mėnesį, nes mes jau kažkur tai esam dirbantis ir už mus jau moka. Čia tuo atveju, kai yra apie darbo sutartį kalba. Taip. Kalbant apie kaltes, bausmes, įdomu, ko gali tikėtis grožio specialistas netaisyklingai vykdydamas savo tokią buhalterinę teisinę veiklą, ar ne, kas jį gali tikrinti, kada jį gali tikrinti ir kokios pasiekmes už būtent tai, ką tik paminėjau. Iš tiesų, pagrindinis tikrintojas tai turbūt būtų VMI, kadangi tai yra būtent su ta veiklos vykdymu daugiausia susiję ir tie mokesčiai. O įdomu, šiaip, nežinau, čia tokia informacija galima pasakyti, ar ne? Ar tokie atvejai kaip slaptų klientų dažniausiai pasitaiko po kažkokių skundų gavimo, ar tai gali būti tiesiog kaip pasakyti, toks anglicizmas random, atsitiktinis. Gali būti. Iš tikrųjų, aišku, pirmiausia, ką noriu pasakyti, šitas sritis, ta grožio sritis, nėra labai įdomi VMI. Yra įdomesnių. Yra įdomesnių, taip. Tai ką, Giedrė, buvo labai malonu šiandien iš čia turėti. Aš manau, kad papasakojo tikrai daug aktualių dalykų
Ar tai pradedančiai vizažistai, ar tai esančiai, ar vizažistai, grožio specialistai, kurie planuoja savo verslo plėtrą, ar ne. Tai buvo labai įdomu būtent išgirsti tuos visus niuansus apie kasos aparatus, kas mane labai nustebino, bet ir tiesiog visa informacija apie tas lengvatas, apie tas skirtingas verslo liudijimų, tas pažymas, ar ne. Nors tikrai informacija sudėtinga ir sunkiai net sakyčiau, bet manau, ją labai aiškiai šiandien iškomunikavot ir tikrai daugam sudėjot taškus ant i. Ir aš labai raginu Make Up Members akademijos narės, vykdančią savo veiklą Lietuvoje, užsiregistruoti pas Giedrę, jeigu turit kažkokių neaiškių klausimų, nueiti konsultacijai. Tikrai tikiu, kad konsultacijas atliekat ir nuotoliu. Iš esmės tik nuotoliu. Tai va, taip, kas dabar, visi dabar Tikrai dirba taip. nuotoliu. Gaila, kad mes dar makiažą nuotoliu negalim daryti. Labai gaila. Tai va, tai labai raginu užsiregistruoti, neieškokit atsakymų grupėse, neieškokit atsakymų kažkokiuose forumuose, nes ten tikrai toli gražu ne visi, ar ne, specialistai žino, Tikrai ką sako ir neklausykit, ką sakė kokia draugė ar pažįstama irgi tai buvo, ar ne, nes manau, Giedrė man tam pritars, kad geriausius atsakymus į klausimus gausit pas specialistus, ar ne? Tikrai taip, žinoma, kaip ir vizažas, kaip ir kosmetologija, na, patys savo veido valymo irgi nesidarome, einam pas specialistus, tai ir šiuo atveju. Aišku, atrodo, na, gal nereikia, gal kaip nors pats, bet viena konsultacija gali jums padėti sutaupyti labai daug pinigų ir nervų. Taip. Ačiū labai, Giedrė. Ačiū, kad pakvietėt.